Sveiki visi. Tai šiandien, kaip ir buvo žadėta, pakalbėsime apie vienus svarbiausių programinių autorių, kurie yra dažniausiai pasitaikantys ir universaliausi, kalbant apie egzaminą. Ir tie autoriai yra būtent Jonas Biliūnas ir Jurgis Savickas. Dėl šio norėčiau aptarti jų biografinius faktus, aptarti kūrybos bruožus, taip pat tam tikrus svarbiausius jų kūrinius, kuriais yra itin rekomenduojama remtis ir kuriuos yra rekomenduojama gerai žinoti. Ir taip pat pakalbėsime apie šių autorių pagrindinės tokias mintis, kurias galime naudoti bei kontekstus, kurie pravers jums juos panaudojant egzamine. Tai pirmiausia, pradėsime kalbėti apie Joną Biliūną. Tai svarbiausi faktai, kuriuos reikėtų paminėti apie jį, tai tokie galbūt nelabai svarbus, bet įdomesni. Tai būtų, kad jis gimė pasiturinčių ūkininkų šeimoje, tačiau dar būdamas gimnazistas liko našlaitis, todėl susidūrė su skurdu ir būtinybė versti savarankiškai, nes jo giminės broliai, seserys norėjo, kad jis būtų kunigas, tačiau Jonas Biliūnas pareiškė, kad jis nenori paukoti savo gyvenimo tokiam pasišventimui ir nusprendė, kad jis bus rašytojas. Taigi savarankiškai iš kuklų atlygį mokė jaunesnius vaikus, kol galiausiai savo lėšomis baigė Liepojos gimnaziją. Taip pat yra toks faktas, žinomas, kad paskutinėse gimnazijos klasėse susidomėjo marksizmu, tapo aktyvi socialdemokratu ir Panevėžyje, kur gyveno jau daug vėliau, netgi įsteigė socialdemokratų partijos grupę. Dėl savo pažiūrų jam teko net ir nukentėti, jis buvo išmestas iš Tartu universiteto, tačiau vėliau politinių idėjų įkarštis ėmė vėsti, dėmesį Biliūną patraukė literatūra, estetika, kultūros istorija. Ir Biliūnas, kaip ir sakiau, buvo pirmasis lietuvių inteligentas, kuris profesionaliai ruošėsi rašytojo darbui. Tai būtent tam turėjo pasitarnauti jo studijos Leipcigo ir Ciuricho universitetuose. Galima sakyti, kad yra ir kitų liudijimų dėl jo politinių pažiūrų. Tai rašyto 50-mečio proga keletą jo draugų apklausęs Vaižgantas išsiaiškino, kad gyvenimo pabaigoje Biliūnai buvo artimesni liberaliojo sparno kultūrininkai, tokie kaip liaudės švietėjas Jablonskis, Višinskis, Gabrielė Petkevičiūtė Bitė, o socialdemokratų pernelyg įsijautusių į politikos reformatų vaidmenį jis nebemėgęs. Taip pat jau sirgdamas džiova ir gydydamasis Lietuvoje ir Lenkijoje Zakopanėje, Biliūnas parašė brandžiausius savo kūrinius, tokius kaip Joniukas, Lazda, Ubagas, Brisiaus galas ir žinoma apysaka Liūdna pasaka. Taigi, silpstant jėgoms, kūrybinės galios ir entuziazmas tik augo, kūrybiniai planai vyjasi vienas paskui kitą, o laiške Povilui Višinskiui Biliūnas prisipažino meldžiąs likimo, kad jam būtų suteikta bent 10 metų, per kuriuos galėtų užrašyti viską, kas sieloje glūdėjo. Tačiau žinom, kad likimo permaldauti Biliūnui nepavyko ir rašytojas mirė 1907 metais Zakopanės sanatorijoje. Taigi, perinant prie Biliūno kūrybos bruožų, galime sakyti, kad jam buvo lemta likti literatūros istorijoje pirmiausia kaip fragmentiškų novelių autoriui ir ne vien todėl, kad stambesniems epiniams žanrams trūko laiko ir jėgų. Fragmentiškumas, dėmesys detalėms, niuansams, atsiribojimas nuo teorijos, teigusios, kad rašytojas privalo kurti objektyvų epochos ar visuomenės paveikslą, viso tai būdingos Biliūno prozos ypatybės. Ir lietuvių literatūros kritikoje Biliūnas dažniausiai laikomas realizmo atstovu, tą tikriausiai ir jūs žinote, o ne vienas tyrinėtojas pastebėjo jo kūryboje didelį jausmo santūrumą, derinamą su stipriu emocingumu. Taigi Biliūnas nebijo aiškiai apibrėžti savo pilietinės pozicijos, tačiau jis taip pat dažnai laikomas tolerancijos ir pakantumo skatintojų. Biliūną veikia modernistinės reliatyvizmo idėjos, taip pat pasakojotojas dažnai neatskleidžia Biliūno novelėse, kurio pusė jis palaiko, nors gali su skaitytojai pasidalyti abejonėmis, nesislėpia už savo veikėjų, neimituoja objektyvaus sąžinio pasakotojo, būdingo klasikinio realizmo prozai. Taigi, tradicinio realistinio pasakojimo kontekste Biliūno herojai atrodo egocentriški subjektyvus.
Jie dažnai samprotauja pirmu asmeniu, nebijo atsiverti, dalyjasi autentiškais atsiminimais. Žmogus tarsi įvertinamas naujų žvilgsnių. Atkreipiamas dėmesys į kintantus veido bruožus, sielos veidrodžius, tokius kaip pavyzdžiui akis, fiksuojami balso pokyčiai, tam tikri nutylėjimai. Esminiai Biliūno motyvai susijęs su įskaudinto, žeminamo žmogaus jausminėmis reakcijomis, tokiamis kaip kaltė, skriauda, nuoskauda. Šie jausmai su visuotinimi, tai kas atsitinka senam artimųjų apleistam ubagui ar niekam nereikalingai katytai, gali atsitikti kiekvienam, todėl Biliūno tragizmas be jokio moralizavimo veikia labai įtaigiai. Šiaip pati Biliūno proza buvo lūžio taškas, žymėjęs naują lyrinės psichologinės prozos epochą. Tad Biliūnas vienas pirmųjų lietuvių literatūros stilistų, iš jo kūrybos neįmanoma išmesti sakinio, dažnai net pakeisti žodžio tvarkos, kad nesugriūtų prasminis karkasas. Jo kūriniai vientisi, pasakojimo tonas netrūkinėja ir toks pat jis išlieka iki galo. Tai nėra padriki įspūdžiai, o nuoseklus pasakojimas, nors ir papildytas lyriniais elementais. Taip pat Biliūnas Kapsuko ironiškai buvo vadintas liūdnos pasakos rašytoju, nes Biliūnas lietuvių literatūrą įdiegė naujų temų. Kartu su jo kūryba į realistinio pasakojimo kanoną įtraukiami žmogaus egzistencijos laikinumo gyvenimo trapumo motyvai. Ir žinoma, Biliūno kūrybos dėmesio centre yra skriauda ir skausmas. Tai dabar galime perėti jau prie Biliūno kūrinių. Ir aišku, čia yra išvardinti patys svarbiausi. Tai pirmieji keturi lazda, ubagas, kliudžiau ir vagis, kaip žinome, yra novelės, apsakymai, o liūdna pasaka jau didesnės apimties apysaka. Tai nuo jos ir norėčiau pradėti, šiek tiek papasakoti būtent apie ją, ką svarbiausia yra užfiksuoti ir kaip mes galėtumėm tas mintis pritaikyti rašydami rašinį. Tai apysaka liūdna pasaka, tai paskutinis rašytojo kūrinys, žinome, jau parašytas prieš pat mirtį. Šią apysaką rašytojas iškėlė 1863 metų sukilimo įvykius ir jų pasekmes Lietuvai. Šiandien ši apysaka gali būti interpretuojama ne vien kaip istorijos mechanizmus sulaužyto mažojo žmogaus likimo, psichologinio žlugimo istorija, bet ir kaip universalios legendos bruožų turinti pasaka, sakmė, istorinių lūžių laikas pasikartojantis tragiškais motyvais. Apysakos liūdna pasaka įžanga Baltasai šešėlis, dedikuota Biliūno žmonai Julijai, kuri ten vadinama Ramūta. Biliūnas joje dėkoja už meilę, rūpestį ir švelnumą. Žinome, jog žmona buvo šalia tiek džiaugsme, tiek rūpesčiuose, taip pat slaugė džiovas sergantį rašytoją, perrašinėjo jo kūrinius. Juodu siejo itin stiprius ryšys ir tai žinoma liudija ir švelnus sutuoktinių laiškai vienas kitam. Kad mylintis žmogus tampa svarbiausiu gyvenime, akivaizdu ir Biliūno apysakoje. Pagrindinė veikėja Juozapota ir jos vyras Petras ideali šeima. Sutuoktiniai rūpinasi vienas kitu, svajoja apie gražius namus, sodą, vaikus. Petras švelnus savo žmonai, stengiasi ją apsaugoti nuo rūpesčių ir negandų. Nenorėdamas sukelti sielvarto, slepia, jog su kaimynu žada papildyti sukilėlių gretas. Jis trokšta atsikratyti svetimųjų priespaudos, kurti šeimos ateitį savo žemėje. Taip pat ypač jautri atsisveikinimo scena, kai išvykdamas Petras pabučiuoja ir peržegnoja miegančią Juozapotą, tarsi prašydamas savo moteriai aukščiausiojo globos. Taigi Juozapotai Petras taip pat labai brangus, tai jos gyvenimo prasmė. Likusi viena, Juozapota nuolat tai galvoja, sapnuoja, ieško. Po daugelio skaudžių išgyvenimo suradusi negyvo vyrą, ši moteris nebegali be jo gyventi ir susitaikyti su praradimu. Ji palūžta. Juozapota praranda kūdikį, namus, sveiką nuovoką ir bet kokią viltį. Nes kūnas gyvas, bet siela mirusi. Taip pat, kas yra labai svarbu, kalbant apie liūdną pasaką, tai išraiškingasis leitmotyvas akys žvaigždės. Jos būtent ir atspindi moters vidinę būseną. Apysakos pradžioje tai nuostabios akys, cituoju, kaip dvi gražios žvaigždės, laimės žvaigždės. O Juozapota linksma, jauna, laiminga, kupina šviesiausių svajonių, tikėjimo, gyvenimo gerovę.
po mylimo vyro mirties dvasiškai miršta jos tolimesnis, be menkiausio mąstymo gyvenimas, pasmerktas vargui, kančioms, beprasmiškam Petriuko ieškojimui. O Juozapotos akys, cituoju, du taškai - klaikus, be gyvybės. Tokį įspūdį, kaip tos jos akys, gali žmogui padaryti tik užgesusios žvaigždės, iš arti matomos. Taigi laimė užgesta Juozapotos akise kartu su mylimo vyro dingimu. Tai čia ir yra pagrindinė esmė. Galėtumėm sakyti, kad Lina pasaka tobulai atitinka meilės temą, tarpusavio santykių temą, rūpesčio vienas dėl kito temą. Ir kas dar yra labai svarbu, tai būtent Liūdnoje pasakoje minimas sapno motyvas, nes tai yra pirmasis sapno vaizdavimas lietuvių literatūroje. Ir tas sapnas yra kupinas biblinių motyvų. Matome itin kontrastingus vaizdinius, kai viskas prasideda tarytum rojaus sode ir baigiasi pragaro kančiuose. Tai būtent tokia tema irgi yra labai aktuali šioje apysakoje. Toliau galime keliauti prie novelių, kurias trumpai apibendrinsime. Tai pirmiausia, novelė Vagis, kurios reikėtų nemaišyti su Savickio vagimi. Tai ką reikėtų užfiksuoti Biliūno vagyje, tai kad būtent čia Jokūbas netyčia nužudo vagį, jis suvokia nusikaltęs ir negali susitaikyti su lemtimi. Ir Jokūbas yra doras, sąžiningas žmogus, suprantantis, kad netyčia pažeidė Dievo įsakymą, tačiau jo sąžinė yra nerami. Ir būtent tas sąžinės neramumas yra būdingas beveik visiems Biliūno kūriniams. Ir sąžinė yra vienintelis teisėjas, vadinasi, nei žmogus, nei Dievas negali nuspręsti, ar blogai pasielgė individas ar gerai. Tik sąžinė yra vienintelė teisėja. Taigi čia svarbi ir kūrinio pagrindė mintis, kuri atsispindi pavadinime. Vadinasi, vagis nėra žmogus, nėra vien tik žmogus, nusprendęs pavogti arklį, tai nėra tik arkliavagis, tačiau tai vagis, dėl kurio nelaimės dingsta Jokūbo ramybė, buvęs laimingas gyvenimas. Tai čia yra svarbiausia vagės apsakymo mintis. Tuomet galime keliauti prie apsakymo vaizdą, kur yra būtent socialinis konfliktas tarp socialinių sluoksnių. Ir tuomet mes galime kalbėti būtent apie baudžiavos vaikus ir tą neteisybę, kurią patiria vergo įvaizdį perimantis asmuo. Tai būtent konfliktas tarp dvaro prievaizdo Dumbrausko ir baudžiauninko, tai yra tėvo, įvyksta dar dvare, kai tėvas nepasiklausęs dvarininkų, ar gali pašerti pono dobilais jaučius, būna sumuštas lazda, nes yra laikomas vagimi. Ir iš tiesų tai yra dviprasmiška situacija ir Biliūnas, kaip ir minėjau anksčiau, neparenka pasakotojų kažkokios pozicijos, jis palaiko vieną ar kitą, jis tiesiog yra stebėtojas, leidžiantis pačiam skaitytojui nuspręsti, kas šioje situacijoje yra teisus. Bet pagrindinė mintis vis dėlto šiame apsakyme yra ta, kad tėvas nepriekaištauja prie vaizdų už sumušimą, o netekusi vietos dvare priglaudžia savo namuose. Todėl būtent šito apsakymo pagrindinė mintis yra atlaidumas. Atlaidumas kaip aukščiausio krikščioniškos moralės normos žmogaus savybė. Tai būtent apie jį ir reikėtų kalbėti, jeigu remtumėtės lazda. Taip pat galima nepamiršti ir liaudies patarlės, kad lazda turi du galus. Taigi čia galima labai labai išplėtoti būtent ir šią mintį. Toliau keliaujant prie apsakymų ubagas, tai apsakyme ubagas atskleidžiama labai skaudi problema, kai tėvai, linkėdami vaikams gerą, atiduoda viską, o kai šie suauga, varo tėvus iš namų be jokių skrupulų. Tai būtent taip nutinka ir pagrindiniam šio apsakymo veikėjui Petrui Sabaliūnui. Žinoma, jis galėjo visą tam priešintis, bet čia atsiskleidžia viena iš pagrindinių apsakymo vertybių. Tai būtent begalinė meilė ir atsidavimas savo vaikams. Tai Sabaliūnas galėjo klausytis prie dukterų, nes žinome, kad turėjo ne tik sūnų, kuris jį išvarė, tačiau iš begalinės meilės nenorėjo joms užkrausti sunkios naštos.
Ir pats yra tame apsakyme pasakęs, kad, cituoju, nėra tenai man vietos. Senukas nesmerkia jį iš namų išvariusio sūnaus, jam yra labiausiai gaila anūkėlių, kurie matė tokį pavyzdį ir gavo skaudžią gyvenimo pamoką. Tai galime iš tų žodžių numanyti, kad būtent galbūt tie anūkai taip pat pasielgs ir su Sabaliūno sūnumi ateityje. Dar dėl to paties, tai yra dar viena Sabaliūno citata, cituoju, nieko taip ir negailiu, kaip jo vaikų, taip juos mylėjau. Įsigandę išplėstomis akelėmis lydėjo mane, kaip ėjau iš kiemo, o gal ir jie kada nors taip parys iš namų savo tėvą. Toks yra nutilėjimas išreikštas šitoje citatoje, kuris taip pat yra būdingas Biliūno prozos bruožas. Vėliau Petras papasakojo seną pasaką apie žmogų, išvežusi rogėmis savo tėvą į mišką, o mažas vaikelis tik rogelių pagailį. Cituoju, tėveliuk, tėveliuk, kam rogėlės palikai, aš neturėsiu kuo tamstos šiamai atvežti. Tai čia matome būtent tą kartų, iš kartos į kartą perduodamą vertybių sistemą ir kaip jie atsiliepia po to patiems veikėjams ar galbūt atsilieps ateityje. Taigi Sabaliūnas yra taurios sielos žmogus ir žmogui atsidūrusiam tokioje situacijoje ne visada pavyksta tokiu išlikti, tačiau Sabaliūnas tai sugeba ir sugeba labai puikiai. Tai čia ir yra svarbiausios tokios mintys ir paskutinis apsakymas, kurį jūs tikriausiai skaitėte ankstesnėse klasėse, tačiau labai puikiai tinka kalbant apie tą pačią sąžinę, apie gyvenimo pamokas, patirtas dar vaikystėje. Tai yra būtent apsakymas kliudžiau, kur strėlė atneša berniukui skaudžią gyvenimo pamoką ir tik pasielgęs žiauriai, vaikas suvokia tikrasias vertybės ir geba suvokti savo veiksmų pasekmes. Taigi, katytės mirtis berniuką sukrečia, o skaudi patirtis leidžia priimti sprendimą, cituoju, kad buvo vienatinis mano gyvenime šūvis. Tai čia taip pat matome, kad yra simbolis strėlė, kuri tarytum yra ta gyvenimiškos pamokos nešėja. Ir tokį simbolį galime rasti kiekviename Biliūno kūrinyje. Tai lazdoje, žinoma, tai yra lazda, kuri itin turi stiprų simbolio perteikimo būdą. Taip pat ubagas, nepamirškime, kad senukas Sabaliūnas buvo bitininkas, o bitės nuo seno simbolizavo lietuvių tautoje būtent bendruomeniškumą, bendrystę ir nuo to juk ir yra kilęs žodis bičiulis. Tai būtent mes pamatome, kaip keičiasi tas krikščioniškų moralės normų laikymasis. Tai tokios yra pagrindinės mintys, taip pat reikėtų nepamiršti, kaip ir minėjau, leitmotyvo pasakoje ir nepasaka akių kaip žvaigždžių. Tai keliaujant prie čia beje, dar yra skaidrėje matomi pagrindiniai faktai iš Liūdnos pasakos, kuriuos jau aptarėme, šiek tiek išskyriau būtent tuos esminius elementus, nežinome, kad apysaka yra šiek tiek ilgesnė, tai jeigu dar norėtumėte prieš egzaminą pasikartoti pagrindinius dalykus ar perskaityti kūrinius ir jei netyčia nebespėtumėte perskaityti Liūdnos pasakos, spėtumėte ir turėtumėte laiko tik tais novelių peržiūrai. Tai čia yra būtent tie svarbiausi bruožai, kas yra, koks laikmetis vaizduojamas, kokie yra pagrindiniai veikėjai, kad reikėtų nepamiršti būtent to žmonių vergų įvaizdžio ir svarbiausios veikėjos, jos potas ir jos akių leitmotyvą. Tai keliaujant prie Biliūno apibendrinimo, ką reikėtų pasakyti, tai čia išskyriau kelias citatas, kurias galite matyti dabar ir skaidrėje. Tai pats Biliūnas yra pasakęs, kad nes kas gali sujudinti skaitytojaus jausmus labiau už tikro gyvenimo teisybę, už reališką prašymą, ar tai gerų ar blogų jos pusių. Taip pat žinome iš jo kūrinių, iš jo laiškų, kad jam yra svarbus širdies jausmo sprendimai. Ir čia yra citata, taigi jeigu norime būti tikrais dailos rašytojais, patys turėkime jautrias širdis ir mokėkime giliau pažiūrėti į širdį žmonių, kuriuos norime aprašinėti. O rašytojas Romualdas Granauskas yra pasakęs, kad
būtent apie apsakymą kliūčiau, kad parodykit man tą žmogų ir aš į akis jam pasakysiu, kad gamta vietoj širdies dar vaikystį jam teidėjo akmenį ir dar labai suabejosiu ir šventas akmuo jam atvirto į širdį. Tai žinoma, tokios yra pakankamai ilgos citatos ir jas atsiminti, išmokti mintinai ir nepamiršti stresuojant, nervinantis egzamino metu yra pakankamai sudėtinga. Tačiau galima įsiminti bent pagrindinę citatos mintį ir bandyti ją perfrazuoti, nes tai jums pridės tikrai daugiau pliusų vertintojų akise. Taip pat dar įdėjau Zalatoriaus citatą, kad biliūnas buvo ir lūžis, ir pradžia. Tai čia dar šiek tiek galbūt norėčiau išsiplėsti minimaliai apie tą lūžį ir pradžią, nes žinome, kad poezijoje, lietuvių literatūros poezijoje, būtent Maironis atvedė eilėraštį poeziją į klasikinio meno aukštumas ir Maironis yra vadinamas tuo atskaitos tašku ir nuo jo yra skirstama jau poezija į iki Maironinę ir po Maironinę. Tai žinoma, mes negalime Maironį laikyti ir prozos atskaitos tašku, todėl tokį atskaitos tašką lūžį turi pas mus Biliūnas. Dėl to Zalatorius ir yra pasakęs, kad biliūnas ir lūžis ir pradžia. Tačiau taip pat yra pakankamai vertinga kontekstinė informacija ir šita jau, manau, yra tikrai netokia sunki prisimenant. Tai manau, kad tokias mintis galima drąsiai panaudoti. Tai apibendrinant pagrindinius faktus apie biliūną, ką dar reikėtų pasakyti, tai jeigu norėtumėte kažkaip apibūdinti šį rašytoją, kad nesakytumėt vien tik rašytojas, kūrėjas, nes žinome, kad kartais kartojasi tos pačios tie patys epitetai, sakykime, tai norėtus kažko vaizdingesnio, ar tai sakykime, apibūdinimo, kurio metu galima ir šiokią tokią kontekstinę informaciją nusakyti, tai galima būtų Biliūną vadinti lyrinio pasakojimo pradininku arba psichologinės ir lyrinės lietuvių prozos pradininku. Tai būtent tas pradininkas aukštų literatūros, sakykime, kerčių jums turėtų būti labai įsimenantis dalykas. Tada kalbant apie kūrybos bruožus bendrai, ką išskyriu, tai būtent tas, galima sakyti, ir citatos perfrazavimas, kad anot rašytojo literatūros tikslas yra mokyti skaitytojo jautrumo, žadinti gėrio ir grožio jausmą. Taip pat, ką galėtume man pasakyti, jeigu tai būtų sakinys tilka, sakykime, tai kad Biliūnas visą dėmesį sutelkė ne į išorinį, o į vidinį konfliktą. Taip pat galėtume sakyti, kad savo kūryboje Biliūnas siekia atskleisti žmogaus dvasingumą, jo nuvero žmogus greit pamiršta skriaudą ir geru atsako į blogą, atleidžia savo priešams. Vėl grįžtum prie tų pačių krikščioniškos moralės principų. Čia kalbama tiek apie tam tikrus, sakykime, istorinius kontekstus, biblinius kontekstus, kai Jėzus atsuka kitą skruostą savo priešams ir panašus dalykai. Tai būtent juos galima tikrai naudoti, kalbant apie Biliūną. O jeigu reikėtų šiek tiek dar kontekstinės informacijos, kuri būtų naudinga jums iš to biografijos apibendrinimo, tai drąsiai galėtume tiesiog sakyti, kad gimnazijoje Biliūnas subūrė slaptą lietuvių moksleivių lavinimo subūrelį, rūpinosi jų savišvietą, skatino puoselėti gimtąją kalbą, domėtis Lietuvos kultūra bei istorija. Taip pat galime nepamiršti, kad pačioje jaunystės pradžioje jis kūrė eilėraščius, rašė straipsnius ir siuntė į nelegalią lietuvišką spaudą. Ir žinoma, nepamirškime ir tos skaudžios jo biografijos pusės, žinoma, kaip jis mirė nuo džiovos, tai kadangi tai tie laikai buvo sunkus ne vienam kūrėjui ar šiaip svarbiam tautos žadintojui, tai būtent ta siaubinga tuo metu ir nepagydoma liga buvo ne vienos žymios svarbos lietuvių tautai asmenybės priešas. Tai tokie žmonės buvo ir Kudirka, ir Vaičaitis, ir Višinskis. Tai jie yra netgi vadinami džiovininkų karta. Tai jeigu norėtumėt įterpti, tarkim, tam tikrus dalykus, kalbėdami, kad yra apie liūdną pasaką, jeigu norėtumėte pasakyti, kad tai buvo paskutinis
paskutinis rašyto kūrinys, parašytas gyvenimui ilgestant, tai galėtumėte nepamiršti ir būtent to fakto, kokia priežastis lėmė ankstyvą rašytojo mirtį. Tai apie Biliūną būtų tiek. Ir dabar norėčiau pakalbėti apie Jurgį Savickį, kuris mums yra taip pat svarbus, nes, kaip ir minėjau, būtent šie autoriai pasižymi universalumu. Tai nėra jų pagrindinis programinis vienas kūrinys, tai yra keli kūriniai, todėl ir tie kūriniai yra ilgi, todėl juos yra pakankamai nesunku įsiminti ir jie šiaip yra, sakykime, tokie priverčiantys susimastyti, apgalvoti savo vertybės, pažiūrėti save iš šalies. Tai manau, kad tas šokiravimas gali padėti ir lengviau įsiminti šitą kūrybą. Tai kalbant apie Jurgį Savickį, tokie pagrindiniai biografijos bruožai, kuriuos norėčiau paminėti, jeigu dar negirdėjote ar pamiršote, tai būtent Savickis yra lietuvių prozos novatorius, ekspresionistinės poetikos novelėmis išsivadavęs iš, galima sakyti, kaimiškos lietuvių prozos tradicijų, taip pat įvedęs miesto problemiką, žaidybišką rimtų temų traktavimą, taip pat ironišką žvilgsnį į savo personažus ir grakštaus stiliaus eleganciją kaip esminius modernistinės literatūros elementus. Tai čia iš to, ką pasakiau, mums būtų svarbu, kad būtent Savickio kūriniuose atsiranda miestas. Mes išsivaduojame iš kaimo gyvenimo, pradedame lyginti šiuos du, sakykime, tokius pasaulius, kintančius pasaulius, tuose pasauliuose kintančias vertybės. Ir per tą lyginimą mes atrandame ir didelę skirtį tarp Biliūno ir Savickio. Skirtį ne vertybinio prasme, bet tokia, sakykime, pasaulėžiūros prasme. Tai kalbant toliau apie Savickį, tai Savickio novatoriškumą ir laisvą žvilgsnį lėmė nuolatinis gyvenimas miestuose, kelių kalbų mokėjimas, taip pat darbas diplomatinėje tarnyboje, ne Lietuvoje gautas išsilavinimas. Taip pat inteligentiška Savickį nepriklausomas Lietuvos vyriausybė buvo paskyrusi valstybės atstovų Danijoje, taip pat jis reprezentavo Lietuvą Švedijoje, Norvegijoje, Olandijoje, Suomijoje, kur taip pat aktyviai populiarino gimtąją šalį, organizavo suomių chorą bei žurnalistų ekskursijas į Lietuvą. Tai galbūt dabar tai atrodytų kasdienis pakankamai dalykas tokias pareigas užimančiam žmogui, bet galime tik pagalvoti, kaip tai buvo svarbu būtent tų laikų Lietuvai. Taip pat jis nuo 27 iki 30 skaidrėse parašyta, būtent dirbo Lietuvoje, užsienio reikalų ministerijoje, vadovavo valstybės teatrui. Paskirtas nepaprastuoju pasiuntiniu Švedijoje. Taip pat buvo ir entuziastingai populiarino lietuvių kultūrą, organizavo šiaip lietuvių parodas, menininkų gastroles, švedų ir prancūzų kalbomis išleido solidų albumą Lietuvos menas, kurį parengė ir švedų kalba ir taip pat išleido antologiją lietuvių novelį. Tai čia yra būtent, matome, gausius nuveiktų darbų sąrašas ir matome, kad jis sugebėjo derinti ir diplomatinį pašaukimą ir taip pat menininko gyslelę ir puoselėjo tam tikrą lietuvių kultūrą. Taigi prasidėjus karui ir sovietų okupacijai jis pasiliko Prancūzijoje įsigytame sklype ir pasistatytoje viloje, kurią pavadino Ariogala, iš ilgesio Lietuvai, kaip suprantame, vertėsi būtent žemdirbystė. O negaudamos pensijos už puikią diplomatinę tarnybą vertėsi sunkiai, nors ir liko Lietuvos pilietis, domėjosi lietuvių pabėgėlių likimų vakaruose ir šiaip stengiasi, kaip manoma, padėti savo tautai. Taigi, kaip neoficialus vyriausio Lietuvos išsilavinimo komiteto atstovas, jis lankėsi Švedijoje, užsienio reikalų ministerijoje ir taip pat su karališkais asmenimis kalbėjosi apie pavergtą Lietuvą, įteikė oficialų raštą. Paskutiniais gyvenimo metais pasinėrė į literatūrą, bendradarbiavo su lietuvių emigracijoje leidžiama literatūrinė spauda
Ir jeigu dar kalbant apie jo kažkokius tai asmeninio gyvenimo peripetijas, tai galime paminėti, kad taip pat Savickis buvo vedęs 3 kartus ir nei karto iš šitų santuokų nebuvo vedęs lietuvis, tačiau paskutinius metus nugyveno vienas, kovodamas su negale ir kęsdamas finansinį nepriteklių. Tai tokia taip pat slogi, sakykime, biografijos detalė. Ir dar ką reikėtų pasakyti apie Savickį, kalbant vėl apie tą diplomato ir menininko gyslelę. Būtent Savickis svajojo tapti dailininku, tačiau, kaip ir žinom, likimas susiklostė kitaip ir visą gyvenimą jis taip ir domėjosi daile, ypač modernistinė, o diplomatinio darbo laikotarpiu aktyviai propagavo lietuvių tapytojus ir tai tautodailė užsienyje, kas matoma, aišku, ir iš organizuojamų parodų ir kitų jo meninių veiklų. Taip pat mėgo teatro, operetę, kiną, jam sekėsi rašyti. Ir tik diplomatinė tarnyba ir darbas lietuvių kultūrai atimdavo daug laiko. Tai vadinasi, būtent dėl to daugiausiai kūrinių ir parašyta jau išėjus iš darbo diplomatinėme sektoriuje. Taigi galime dabar keliauti prie Savickio kūrybos bruožų. Paminėsim taip pat kelis svarbiausius dalykus, apie kūrybos bruožus yra ką pasakyti tikrai, nes jie kardinaliai skiriasi nuo iki tol mums žinomo autorių kūrinių. Tai aišku, nekalbant apie miesto ir kaimo tą kontrastą, šiaip kūriniuose gausu tamsių atspalvių įvairiausių vyrauja ir smurto temos, ir skausmo tematika, tam tikri net ir savižudiški instinktai, tai tokie tamsus, ganėtinai kūriniai. Šiaip Savicko novatoriškumas, kurį dabar išvelgti yra sunkiau, aišku, nes turime tikrai itin novatoriškų kūrėjų. Tai be to metų literatūros fone buvo akivaizdus ir atrodė keista, kad rašytojas neketina savo kūrybą siekti kokio nors kilnaus praktinio tikslo, kaip žinome, kiti autoriai, pavyzdžiui, kelti patriotinius jausmus, kovoti už kultūrą, socialinę lygybę ar krikščionišką dorovę, ar, nežinau, lavinti kultūrinę kažkokią žmogaus pajūtą. Tai būtent modernistinis menas nesislapsto už idėjų, atvirai demonstruoja sąlygiškumą, teatrališkumą ir iškelia estetinę funkciją. Tai mums būtent tai ir yra aktualu, kalbant apie Savickį. Taip pat šis rašytas sako realistinio vaizdavimo, pažeidžia nusistovėjusias konvencijas, o norint skaityti jo tekstus, reikia kartais net ir intelektinių pastangų. Taip pat autorius pasiūlė lietuvių literatūrai neįprastai atokią nuo veiksmo atsitraukusio, bet abejingo racionaus pasakotojo poziciją ir pasakotojo, kurį mes savo galime vadinti stebėtojų. Įvykiai kūrinyje yra matomi iš saugos distancijos, veikėjo mintis ir jausmai, aistros yra tarytum netikri, juokingi, egzistencija šiaip yra tuščia, o veikėjai lyg operetės personažai. Jų pastangos kažką padaryti atrodo komiškos ar beprasmės, toks kaip Sizifo darbas. Taip pat yra komentuojama ironiškai, stebint geriau ar blogiau personažai atliko vaidmenį, yra žaidžiama jų veiksmais ir likimais lyg marionečių teatre. Tai būtent šitie įvaizdžiai yra neatsiejami nuo Savicko kūrybos. Taip pat yra nebūdingos ir veiksmo vietos, tai įvairūs Europos miestai, viešbučiai, kurortai, kabaretai, nežinau, traukinių kupė ir panašios kitos to meto lietuvių galbūt ne itin pažįstamos vietos. Tai taip pat būtent ypatinga yra ir Savickio sintaksė bei leksika, tai sakinys yra suskaldomas į mažas atkarpas, naudojami staigūs peršokimai, yra pilna tarptautinių terminų naujadarų, kurie yra ir žargoniški, ir kalbama tam tikromis frazėmis, kurios šiaip nėra būdingos mūsų kalbai. Tai ir būtent toliau
ką galim paminėti, tai kad svarbiausia Savickio meninėme pasaulyje, be jokios abejonės, vis dėlto išlieka žmogus, jo veikėjai neįprasti ir dar neįprasčiau yra traktuojami, tai būtent daugiausia tai yra įvairių socialinių sluoksnių miestelėnai, o jeigu miestelėnai, tai jie būna iškart kitokių pažiūrų, o Savickio kaimiečiai būna vangus, primityvus, godus ir nesąžiningi dažniausiai. Moteris šiuose novelėse yra, galima sakyti, lengvo gyvenimo ištroškusios ir tam tikros kaip medžiotojos, galim pasakyti, taip pat manipuliuojančios savo moteriškumu, savo jaunystę žavesiu ir besistengiančios išpildyti ar kažkaip, sakykime, kompensuoti savo ir vyrų lūkesčius. Tai tokios, sakykime, nėra tokios personažės, kurios buvo įprastos prieš tai rašytose kūriniuose. Taip pat, ką galėtumėm paminėti, tai kad lietuvių literatūrai Savickis yra svarbus kaip brandus modernistas ir jau minėtas intelektualiosios novelės pradininkas ir būtent daug dėmesio skyręs išradingiems montažams, originalioms scenovaizdžio dekoracijoms, jis keitė lokalią problematiką, vietinę problematiką, universalią, rodė Lietuvos pilietį kaip Europos žmogų ir atsisakė įprastų vaizdavimo stereotipų, vadinasi, taip supažindindamas skaitytoją su įvairiausiamis naujovėmis, būdingomis būtent modernistiniam tam menui. Taigi ir galim sakyti, kad Savickis sąmoningai ėjo prieš lietuvių liktolinės kūrybos tradiciją, ją laužydamas ir kartu smarkiai praturtinamas. Tai tuo jis mums yra įdomus kaip novatoriškas kūrėjas. Taigi galime keliauti prie Savickio kūrinių. Čia išskyriau 4 svarbiausius, jau šiek tiek sumažinau iki minimumo, ką mums yra itin svarbu žinoti. Tai šitie kūriniai, galima sakyti, tarpusavyje yra pakankamai skirtingi, todėl paliečia ir skirtingas temas. Tai pirmiausia, aptartumėm apsakymo Vagis, kurio, kaip ir jau minėjau, kalbant apie Biliūną, yra svarbu nesumaišyti su jo novele Vagis. Ir būtent tai yra tikrai skirtingas kūrinys. Pats pavadinimas vėl yra aiškus, trumpas, konkretus ir pati šio žodžio prasmė, galima sakyti, išreiškia tam tikrą nuodėmė nusikaltimą, kažko tai praradimą. Tačiau čia, kaip ir Biliūno novelėje, vagis, stengdamasis, bandydamas pavogti arklį ar svetimą tiesiog turtą, apibendrintai galim sakyti, skursta dvasiškai. Va, čia yra būtent prasmė ir šiaip bendrai, ką galėtume pasakyti, kad šioje novelėje yra atskleidžiamas žmogaus brendimo, žmogiškųjų vertybių išbandymo problema, nes pagrindinis veikėjas vis dėlto yra ne vagis, o berniukas. Ir tas berniukas būtent patiria didelį sukrėtimą, kai pamato savo tėvą, mušant jį jau sumuštą arkliavagį. Tai vaikas išlaisvina vagį, nes galim sakyti, nepatyręs tų žiaurių gyvenimiškų pamokų, šį vagį jis laiko tiesiog paprastu žmogumi ir net negalvoja apie jo padarytus blogus darbus. Taip pat praradusi autoritetą tėvą, vaikas tebe myli. Ir jis prieš paleisdamas vagį dar paklausė, ar šis neskriausias jo tėtės. Tai vadinasi, jis stengiasi laviruoti tarp šių dviejų gėrio ir blogio pusių, tačiau vis dėlto, nors ir jaučiasi tarsi būtų kilniai pasielgęs, paskutiniai pasakotojo žodžiai, cituoju, jis šią dieną buvo įrašytas žmonių per pan, leidžia suprasti, būtent, kad vaikas ne tik gavo gyvenimišką pamoką, bet ir sukėlė abejotinas pasekmes. Tai tiesiog yra toks, galima sakyti, pagal nutylėjimą iškylantis retorinis klausimas, tai kokių žmonių per pan jis buvo įrašytas. Ar vagių, nes jam galbūt ir pasirodė, kad vagys nėra blogi žmonės, ar vis dėlto humaniškų žmonių, ar tokių kaip jo tėtis. Tai čia ir iškyla tas toks, sakykime, pagrindinė skirtis. Taip pat, kaip galėtume palyginti Savickio vagį su Biliūno,
Tai kad Savickio vaizduojami individai yra žiaurūs, iš tiesų ir tėvas matome, ten nesigaili to anglies, o Biliūno veikėjai yra humaniški. Jie stengiasi, jie atgailauja dėl savo nuodėmės, nes nors ir supranta, kad tai iš dalies pagal Talijono principą būtų teisinga, bet yra, kalbant apie tas krikščioniškos moralės normas, yra per daug nuodėminga. Tai tokia būtų esminė skirtis, galbūt, kurią pabrėžčiau ir tokios pagrindinės mintys. Toliau keliaujant prie novelės Fleita, tai suprantame, kad joje yra vaizduojamas bendrai kalbant negailestingas pasaulis, o žmogus šiame pasaulyje yra tarsi marionetė. Nepamirštum šitų žodžių, ten arlekinai, cirkas, baletas, marionetės ir panašiai, nes jie yra neatsiejama, dar kartą pabrėžiu, Savickio kūrybos dalis. Taigi, novelėje Fleita vaizduojama tragiška fleitininko žiogo lemtis. Jis dėl ligos negali groti teatre, todėl atsiduria aklavietėje, nes neturi nei pinigų, nei namų, nei darbo. Prisiglaudęs pas gimines nesugeba pritapti prie jų gyvenimo būdo, jokios naudos iš jo nesulaukimo, todėl jis yra tiesiog pasmerkiamas mirti. Ir būtent tokia tragiška gyvenimo baigtis atskleidžia daug negerovių, tai yra žmonių susvetimėjimą, godumą, abejingumą kitą nelaimį ir šiaip socialinį nesaugumą. Pasakotojas nesmerkia, neteisė, negraudina dėl žiogų mirties, tačiau miršta žiogas su vieninteliu savo gyvenimo ginklu, tai yra fleita rankose ir yra prilyginamas jau ne žiogui, o tarakonui, tarytum būtų praradęs savo žmogiškąją vertę. Tai būtent šitas palyginimas ir išryškina žiogo bejėgiškumą, o mirtį galime suprasti kaip vienintelę išeitį ir savotiškai išsigelbėjimą iš jo negailestingo pasaulio. Tai čia ir pasirodo tas Savickio kūrybos žiaurumas, tragiškumas, tamsus atspalviai ir pagrindinės skirtis tarp miesto ir kaimo, tarp tam tikrų susiformavusių mentalitetų, kurie jau yra tokie, sakykime, stereotipiniai pagal gyvenimo būdą. Ir ką dar norėčiau pabrėžti, kad būtent šitoje novelėje ne veltui yra parinktas žiogas ir žiogas kaip muzikantas, nes čia galime prisiminti ir tą istoriją apie žiogą, kuris visą vasarą grojo, o atėjus žiemai neturėjo nei sakykime, namų, nei kuo prasimaitinti. Tai čia ir yra tas toks sulyginimas. Ir kaip ir sakau, ne veltui yra pasirinkta šita pavardė veikėjai. Toliau norėčiau pakalbėti apie novelę Kova. Tai joje, nepamirškime, yra vaizduojamas vaikas, kuris trokšta, kad jo šeima būtų tokia kaip visų. Aišku, čia iškyla klausimas, kokia ta visų šeima, bet pagal tą tokį stereotipinį modelį mes suprantame, kad jis tiesiog trokšta šviesos vaikystės. Taigi kūrinyje aprašomas vaiko kova už motiną ir už gyvenimą. Tai būtent negatyvi prigimtis kūrinyje atsiskleidžia kaip vergavimas savo instinktas. Tai vadina šeimos motinos, kurie yra mamanka šiaip vadinama kūrinyje ir nemaišykite su mamate šatrijos raganos, tai čia yra mamanka. Ir ši mamanka mėgsta triukšmingas svetimų vyrų draugijas, jos vyras jaučiasi nelaimingas, todėl geria. Ir mamankos grožis ir palankumas vyriškiams yra pagrindinė vaiko bėda. Taigi vaizduojamas nelaimingas vaikas, trokštantis, kad jo šeima, kaip ir sakiau, būtų tokia kaip visų, nes skaudžiausias lūžis vaiko sieloje vis dėlto yra nusivylimas tėvais. Ir svarbus yra momentas šioje novelėje, kai eidamas gatve ir sutikęs žyduką, jis paklausė, cituoju, ar tavo tėvas dažnai tave lupa? Ir žydukas nesitikėjo tokio klausimo, o vaikas nesitikėjo neigiamo atsakymo, nes jam tai atrodė tikriausiai normalu. Galbūt jis bandė taip pasislėpti ir galvoja, kad čia yra kiekvieno tokio vaiko lemtis. Tačiau žydukui dar papasakojus, kaip jį tėvai lepina,
Berniukas neišlaiko ir iš pavydo smarkiai trenkė žydukui kumščiu į krūtinę. Tai būtent čia ir pasirodo ta vaiko, sakykime, slėpiama nuoskauda, kuri pavirsta smurtu. Taigi toliau keliaudamas šioje novelėje vaikas pamato dirbančius vyrus ir būtent tas darbštumas žmogaus, jam tą darbštumą jis norėtų, kad turėtų jo tėtis, nes jis supranta, kad tai yra galbūt pagal Savickį, pagal tam tikrą liaudyje nusistovėjusią tvarką, tai yra doro žmogaus bruožas. Bet jis supranta, kad jo tėvas vis dėlto yra girtuoklis ir dar sako, kad ne girtuoklis, bet paprastas girtuoklėlis dar vadinasi labiau sumenkina tą jo vaizdinį. Apie savo motiną vaikas taip pat yra blogos nuomonės, cituoju, geriausia pasaulyje močiutė, bet kai pamato kokį kavalierių, ima ir išliepsta. Taip pat kūrinėje prašoma vaiko kova, kaip ir sakiau, už motiną ir už gyvenimą, ir rašytojas sukurtas ekspresyvus vaizdinys, tai yra pačioje pabaigoje matomas velnias šluojantis kelią, būtent rodo vaiko ateities perspektyvą, tai tikriausiai galime manyti, kad blogą pergalę ir pralaimėtą kovą. Tai vat čia ir yra tas kovos elementas, kai vaikas kovoja su žiūri realybę, kovoja su, sakykime, savo likimu, tačiau tą kovą pralaimi, nes yra tiek fiziškai, tiek psichologiškai dar tam nepasirengęs. Ir paskutinė novelė, kurią norėčiau aptarti, tai yra būtent Adastra. Tai čia vėl galėtumėme lyginti su Biliūno Brisiaus galu, kurį tikriausiai skaitėte dar žemesnėse klasėse nei kliūčiau. Ir galbūt jūs sunkiai atsimenate, bet pagrindinė tema tikrai išlieka ta pati, aktuali ir skaudi, tai vadinasi žmogaus ir šuns, gyvūno santykis. Tai šioje novelėje svarbu pabrėžti ir pavadinimą, galbūt tai pavadinimas yra į žvaigždes iš lotynų kalbos verčiant, tai suprantame, kad tai irgi kažkaip siesis tikriausiai su pagrindine šio apsakymo mintimi. Taigi pagrindinis šios novelės veikėjas yra ūkininkas Dauba. Jeigu nežinote, ką reiškia Dauba, tai galiu iškart pasakyti, kad tai yra senovinis lazdos pavadinimas ir būtent tas, sakykime, pavardžių toks suteikimas veikėjams, kaip turėjome ir fleitoje žiogą, taip ir čia Dauba yra labai simboliškas, nes aišku, kad lazda reiškia tokį neperlenkiamą, nelankstų žmogų, kurį yra sunku perkalbėti, sunku įtikinti. Jis yra tiesiog sustabarėjus su tokio mąstymo ir jis nepristaigys prie jokios kitų žmonių nuomonės. Taigi, tai atsispindi ir jo elgesyje, nes šioje novelėje, galima sakyti, pašiepiant tradicinio kaimo būties vaizdus, yra vaizduojamas žiaurus ūkininko elgesys su gyvūnu. Tai vadinasi, tiesiog pasiryžimas atsikratyti iš seno nereikalingo šuns. Ir čia mes regime būtent žiaurų, gėdos ir sąžinės netekusi kaimo atstovo veikdantį egzekuciją savo, sakykime, šuniui, kuris tarnavo ir jau pagal jį atliko savo gyvenimo pareigą. Tai čia vėl matome tą galbūt dabartinį mąstymą ir to metinio laikmečio kontrastą, kai mes dabar gyvūną laikome savo šeimos nariu, jį laikome savo brangiu, sakykime, padaru. O čia jis yra šioje novelėje ir Biliūno novelėje, ir aišku, ir apie Putį galėtume pagalvoti, nes visus šiuos tris autorius sieja tą patį vienos bent jau novelės tematiką. Tai būtent ir čia mes matome tą nužmogėjimą ir mums dabar jau nesuprantam elgesį, kai gyvūnas yra tik tam, kad atliktų kažkokią tai paskirtį. Jis yra tarytum daiktas, tarytum įrankis kažkokiam
sakykime, tikslui pasiekti ar kad nudirbtų jam paskirtą gamtos darbą. Tai čia ir yra pati esmė ir skirtis tarp to, ką mes turime dabar, koks požiūrį ir koks buvo praeitie. Taigi keliaujant prie apibendrinimo, dar ką bendrai norėčiau pasakyti, ką jums būtent reikėtų užfiksuoti, tai keliais žodžiais tiesiog pasakykime, kad Savickis yra 20 amžiaus pradžios lietuvių prozos atnaujintojas, moderniosios literatūros kūrėjas, o jo kūryba išsiskiria nauja tematika, netikėta meninė forma ir stilistika. Taip pat tas pats faktas vėl pasikartojantis, kurį noriu, kad jūs įdėmėtumėte, tai kad šis rašytas pirmasis lietuvių prozoje vaizduoja didmestį bei jo gyvenimą, o miesto kultūra yra nekritikuojama, neidealizuojama ir rodoma viskas. Ir kas gražu, ir kas bjauru, ir būtent mieste Savickio žmogus gali ir pražūti, ir realizuoti save, nes visur yra ta gėrio ir blogio kova ir žmogaus pasirinkimo laisvė. Taigi dažna rašytoja novelė tarsi teigia, kad moralė yra tik veidmainystė, o žmonės yra, būtent žmonėms yra būdingas susvetimėjimas, patys veikėjai yra žiaurūs, egoistiški ir dažnai už gerą atsilygina blogu. Ir būtent novelėse, vėl apibendrinant, yra tas vaizduojamas žiaurus ir negailestingas, tarsi be jokių prošvaisčių paveiktas blogio ir keliantis grėsmę žmogaus egzistencijai pasaulius. Tai tokiais keliais žodžiais galėtumėm ir nusakyti tą visą Savickio kūrybos esmę. Tai vėl grįžtant prie apibendrinimo, išskyriau į tas pačias tris dalis, kaip ir Biliūno apibendrinime tam tikrus faktus apie šį autorių, tai mums yra svarbus apibūdinimas, kūrybos bruožai ir kontekstai. Tai kadangi Savickis turi labai daug, sakykime, tokių niuansų, tai išskyriau į dvi skaidres. Tai pirmiausia, kalbant apie apibūdinimą, tai jau visiškai susumuojant, Savickį galėtume vadinti lietuvių prozos novatoriumi, ekspresionistinių novelių kūrėjų, brandžių modernistų, intelektualiosios novelės pradininkų, taip pat 20 amžiaus pradžios lietuvių prozos atnaujintojų ir tiesiog moderniosios literatūros kūrėjų. Matome, kiek daug yra skirtingų apibūdinimų, kuriuos galėtume keisti vietoj tiesiog rašytojo, tiesiog kūrėjo ir tiesiog svarbios lietuvių tautai kūrybinė prasme asmenybės. Taigi, kalbant apie kūrybos bruožus, dar kartą apibūdinant, yra išskirti tie svarbiausi dalykai apie didmiestį, apie tai, kad tikrovė tik veidmainystė ir kad moralė tikrovė yra tik veidmainystė, kad žmonės yra svetimi, yra susvetimėjimas, taip pat tam tikri būdingi bruožai būtent yra ironija, paradoksas, sarkazmas, polinkis šokiruoti, gretinti nesuderinamus dalykus ir tie ekspresionizmo dailės ir lyrikos įvaizdžiai, tokie kaip cirkas, baletas, teatras, marionetės ir arlekinai. Tai juos tikrai galite sutikti dažnoje Savicko novelėje ir bendrai sekant, tiesiog Savickis atsisako, kaip ir minėjau, to vieną prasme vertinimo, gėris ir blogis atrodo sumišę, ir tačiau žmogus iš prigimties yra ieškotojas ir siekėjas tos šviesos, ypač kai jo dvasia dar yra, sakykime, nesugadinta ir per daug nenužmogėjusi. Tai va, tai apibendrinant dar ir kontekstus, tiesiog galėtumėm pasakyti, kad Savickis dirbo diplomatu, daug keliavo, buvo susipažinęs su įvairialypiu Europos kultūriniu gyvenimu. Taip pat visą gyvenimą domėjosi menu, užsienyje populiarino Lietuvos kultūrą, svajojo tapti dailininku ir matom, kad nors ir likimas susiklostė kitaip, visą gyvenimą taip ir domėjosi dailė ir ypač modernistinė. Ir jei atsimenate pradžioje minėtą faktą, kad Savickis liko gyventi Prancūzijoje, savo pasistatytoje viloje, kurią vadino Ariogala,
Tai ne tik iš to vilos pavadinimo galime spręsti apie jo ilgesį, bet ir iš jo dienoraštyje parašytų minčių. Ir viena iš jų yra būtent jums čia ir parašyta, kad naktimis vis sapnuoju ir gyvą matau Lietuvą. Irgi labai graži mintis, kurią, žinoma, galime panaudoti ne tik kalbant apie Savickį, bet ir tiesiog minint tam tikrą, sakykime, meilė tėvynį, tėvynės vaizdinį, pasilgimą tėvynės bendrai ar tai įžangoje ar pastarapioje kaip kontekstinė informacija, paminint, kad jūs žinote štai tokį faktą. Tai va. Ir kaip norėčiau užbaigti, tai tiesiog esu įkėlusi, nežinau, ar jums gerai matosi, tai galimas rašinių temas. Čia jos, aišku, yra sukonkretintos. Mes suprantame, kad būtent šie autoriai labiausiai mums pasitarnauja tokiuose apibendrintai išvardintose temose kaip dvasinės vertybės, tam tikros moralės normos, žmonių susvetimėjimas ar šiaip žmonių bendravimas, žmonių elgesio ypatybės. Tai būtent čia yra mums svarbu. Ir, aišku, šiaip galėtume kalbėti apie tris autorius, nes aš visuomet sakau, kad yra švenčiausioji trejybė, tai yra Biliūnas, Savickis ir Aputis, nes juos susiję, kaip ir minėjau, ne tik šuns tema kai kuriuose novelėse, bet ir šiaip tas požiūris į kūrybą, kūrinių žanrai, kūriniuose gvildenamas temas, bet apie Aputį šiaip daugiau išsiplėsiu kitoje pamokoje. Dar paminėdama tam tikrus svarbius kitų autorių bruožus. O kalbant apie tas rašinių temas, tai matom, kad čia išskiriu tas, kurios galbūt seniau pasitaikė egzaminuose, ar dar iš vis nepasitaikė, tai tokios temos kaip moralinio išbandymo situacijos lietuvių literatūroje, ar kaimo kaita, jauno žmogaus vaizdavimas, seno žmogaus vaizdavimas, kaip priešprieša, taip pat moters paveikslas ir tėvo paveikslas, dėkingumo problema, vienišo žmogaus paveikslas, taip pat gali būti ir kaltės tema ir dekalogo tiesos, tai yra 10 tėvo įsakymų tiesos, taip pat gali būti tokie klausimai, kaip kas įprasmina žmogaus gyvenimą, ar šiaip mylimas žmogus, laimingas žmogus, ir ar iš tiesų svarbi tik šią akimirką. Tai gali būti įvairiausių temų, įvairiausių minčių, kurios gali jūsų laukti egzamine. Jis svarbu gerai išnagrinėti būtent šitas novelės. Tikiuosi, kad padėjau nusakyti pagrindinės mintis, jas prisiminėte ir dar turėsite pakankamai laiko pasiruošti būtent rėmimuisi, kad ir šiais autoriais. Tai dabar žiūrėkime, grįžtume atgal. Tai šiandien iš manęs būtų tiek. Manau, kad visą svarbiausią informaciją, kurie jums yra reikalinga, aš jau pasakiau. Tai jeigu turite klausimų, kaip visada galite man rašyti, galite klausti įvairiuose socialiniuose tinkluose mane radę, tai aš būtinai atsakysiu ir padėsiu. Tai tuomet tiek, atsisveikinu ir iki kitos pamokos.